Šukuoju juos tik tada, kai išsiplaunu. Nes jeigu šukuočiau sausus, išdžiūvusius plaukus, tai vat kas būtų. Čia yra 2 dienas nešukuoti plaukai, nes prieš 2 dienas ploviau galvą. O čia yra iššukuoti plaukai. Tuo ėmėsi šukuoti tą galvą. Pudelis, grįns, asmenčiau, kaip pagalvė gali būti tokia. Taigi, labas visiems. Šiandien norėčiau pakalbėti apie labai 3 svarbias temas. Tai yra politika, kaip užsidirbti kuo daugiau pinigų ir... Joka! Ne, galiu susikaupti, bandžiau būti rimta, bet neišėjo. Norėjau pagauti jums. Labs, filmuoju pakeliui į Varnius. Mašinas pažiūrėjo. Tie visi tinginiai pasiliko. Pasiliko namos, nieks niekur nenori važiuoti, o čia tiek fainų vietų. Lukšto ežeras ar Lukšto, nesvarbu. Ežeras didžiulis šalia piliakalnių visokių bažnyčių fainų, vienu žodžiu, važiuoju. Palinkėkit man sėkmės. Kiaušinis toksai gražuoliuks. Padėkit, mes daužykit. Mes iš pavydą žmueltą. Užsiimam stalą, dekoravimą, velykinę stalą. Taigi, mūsų stalas kaip papuoštas. Lida, Dila. Dila, dekor. Lida. Nekriti veidomu, kai tek turi kėdį kieškos. Mano naks negražus tarkės iškriptų vietą. Čia vaikam dien. Negriuks. Čia labai gražiai atsvečiai.